klausau viską iš eilės, ką radija groja, popsą, club dance, tai įvairi, nuo nuotaikos. Ne, tiesiog galiu, sakau, ir repas kartais, ir popsas, bet kas savose mintyse labiausiai susikoncentruoja. Scorpions, Modern Talking, what? Sherry Lady. Sherry, Sherry Lady, going through emotion, love is... Dixa. O čia mano geriausių dainų top 5.